Tiesiog norime informuoti, kokia šiai dienai yra situacija su galimybė grįžti į tėvynę, į Lietuvą ir ką mes kartu bendradarbiaudami su užsienio reikalų ministerija atlikome nuo kovo praktiškai 13 dienos. Tai jeigu ką mes atlikome, tai praktiškai iki šios dienos buvo organizuotas 21 skrydis, atskrydo 3253 mūsų piliečiai, dar laukia mūsų vienas skrydis 31 dieną, tai dar numatyti 220 piliečių ir paskutinis bus balandžio 3 dieną, tai irgi bilietai visi išparduoti iš Londono 220 keleivių. Tačiau šitie skrydžiai, kurie vyko po kovo 27 dienos, buvo organizuoti praktiškai išimties tvarka. Į tuos skrydžius buvo keleiviai iš kitų valstybių. Taigi galėčiau paminėti, kad iš Ispanijos, sakykime, organizavome 4 skrydžius. Iš Prancūzijos buvo organizuoti 2 skrydžiai, iš Olandijos 2 skrydžiai, iš Lenkijos, iš Varšavos buvo specialūs 2 skrydžiai, iš Indonezijos, iš Balio buvo 1 skrydis, daugiausiai iš Jungtinės karalystės 8 skrydžiai, iš Danijos 1, iš Norvegijos 2 skrydžiai. Taigi šiai dienai galime patvirtinti, kad ir vyriausybės pasitarimo metu buvo dar kartą akcentuota, kad praktiškai norintis grįžti į Lietuvą, į tėvynę, turėjo tokią galimybę. Be abejo, mes dar sudarysime galimybę atskristi pavieniems išsibarstusiems po visą pasaulį Lietuvos piliečiams. Jeigu toks poreikis bus, tai mes kartu su užsienio reikalų ministerija logistiškai svarstom tą klausimą, tačiau su užsakomaisiais skrydžiais šiai dienai statome tašką. Manau, kad atliktas didelis darbas, ypatingai buvo sudėtinga suorganizuoti keleivius pristatymą į Varšuvą, kur buvo 2 organizuojami skrydžiai, nes į Varšuvą atvykdavo skirtingų laikų iš skirtingų vietovių. Tai pasisekė ir tikrai šeimos nariai gali džiaugtis, kad nemažas skaičius mūsų Lietuvos piliečių grįžo namo. Ir be abejo, mes visi tikimės, kad šitie piliečiai, kurie grįžo namo, jie prisilaiko karantino laikotarpio reikalavimus. Jie apsaugo ir savo artimuosius, ir pažįstamus, ir visus mus, kad nesibūriuoja, nevaikšto bereikalingų atvejų po miestą arba po kitas vietovės. Ir tokiu būdu mes galėtume tvirtinti, kad jie vykdo saugiai, neplečiant viruso tarp mūsų. Iš mano pusės būtų tiek, gal tik tai papildysiu, kad mes kalbame apie organizuotus specialiai skrydžius, neminime čia reisui, kurie buvo organizuoti ir kurie dar vyksta, ypatingai iš Minsko, iš kitų vietovių, iš Turkijos, tačiau praktiškai nuo balandžio 1 dienos ir šitie maršrutai jau nustos veikti, nustos egzistuoti. Lieka vienintelis kelias, dėl kurio irgi svarstome, tai grįžimas keltais. Čia irgi nekalbame apie tuos piliečius, kurie grįžo būtent jūros keliu iš Vokietijos, iš Švedijos. Manome, ir šiandien apie tai irgi buvo kalbėta, kad keltuose bus sudaryta galimybė grįžti ne keleiviniam transportui, o būtent krovininiam transportui. Kalbant apie lėšas, nes
tas klausimas irgi rūpimas. Kartu stengiamės, kad ekonomiškiausių būdų organizuoti, tai pagal šios dienos paskaičiavimus 146 700 eurų buvo ko finansuota skrydžiams, kur nebuvo pilno keleivių komplektų. Iš tos sumos apie 60 tūkstančių mes galime tikėtis kofinansavimo iš ES lėšų. Didžiausia suma, kurią reikėjo damokėti, tai lėktuvas iš Balio, apie 73 tūkstančiai eurų. Tačiau čia mes galime tikėtis, kaip minėjo, ES kofinansavimo. Paryžius Vilnius, kur iš 220 keleivių atskrido 93, tai buvo apie 20 tūkstančių. Iš Tenerifės kovo 29 dieną iš 180 atskrido 88, tačiau paminėjau, kad tai buvo sudėtingas skrydis ir reikėjo damokėti apie 40 tūkstančių. Dar Tenerifei 9 tūkstančiai kovo 18 dieną, kur iš 180 atskrido 132 keleiviai. Na ir iš Valencijos damokėjome nedidelę, tačiau 3540 eurų. Visas kitas lėšas mokėjo patys keleiviai. Bilietų kaina buvo nemaža. Reikia atsižvelgti, kad lėktuvai praktiškai vieną pusę skrydo tušti, taigi ir kaina buvo didesnė. Tačiau tikrai su agentūromis, ypatingai su Kidy Tour, su Test Tour, mes stengiamės, kad beveik tai būtų tik išlaidos, kad padengtų to skrydžio organizavimą. Tai iš mano pusės tiek. Dėkoju ministrui. Ačiū. Dabar užsienio reikalų ministerijos kancleris Laimonas Talat Kelpša, prašau. Tai aš gal tik papildydamas gerbiamą susisiekimo ministrą priminsiu, kad raginimas peržiūrėti kelionės planus ir kuo greičiau grįžti namo Lietuvos vyriausybės buvo paskelbtas dar kovo 14 dieną. Tai iš tiesų jau praėjo nemažai laiko, dvi pilnos savaitės, per kurias buvo galimybė sudaryta visiems norintiem ir galintiem grįžti namo. Kai buvo teisingai paminėta, pačioje karantino paskelbimo pradžioje mūsų duomenų bazėse, konsulinėse duomenų bazėse užsiregistravo 6 tūkstančiai Lietuvos Respublikos piliečių pageidaujančių su diplomatiniu atstovybių pagalba grįžti namo. Šiandien mes atnaujinę duomenis galime kalbėti maždaug apie 200 likusius Lietuvos Respublikos piliečių. Iš jų, tiesą sakant, tik 122 kol kas yra pasirašę pasižadėjimą, oficialų pasižadėjimą grįžus į Lietuvą savi izoliuotis. Aš irgi prisijungiu prie ministro ir visos vyriausybės raginimo, kad nepamirštume laikyti šio įsipareigojimo grįžę iš užsienio 14 dienų užsidaryti namie. Na, 21 skrydis, kaip buvo paminėta, galim paskaičiuoti, tai yra daugiau negu vienas skrydis kasdien per visą šį laikotarpį. Praktiškai kasdien buvo organizuojama po lėktuvą, daugiau nei 3 tūkstančiai sugrįžusiųjų. Buvo ypač sudėtingų logistinių operacijų, čia kartais su susiekimo ministerija pajokaujam, kad kartu galėtume jau ir steigti probleminių kelionės sprendimų agentūrą. Iš tiesų iš įvairių pasaulio kraštų reikėdavo suvežti į vieną tašką daug išsibarščiusių Lietuvos piliečių ir po to juos pargabenti saugiai namo. Na, tokių vien pastarosiomis dienomis iš Delio dviem reisais per Kijevą buvo pargabentas 31 Lietuvos Respublikos pilietis. Iš Peru, Brazilijos, kitų Lotynų Amerikos šalių kartu su ES repatriaciniais skrydžiais 16 Lietuvos Respublikos piliečių. Iš Kosta Rikos per Prahą 2 Lietuvos Respublikos piliečiai. Praėjusią naktį iš Toronto per Varšuvą 13 Lietuvos Respublikos piliečių ir taip toliau. Na ir be abejo yra tokių dar atvejų. Mes dėkingi visiems, kurie kantriai laukia, kurie tikėjo ir pasitikėjo mumis ir toliau laukia, kol bus organizuoti
kaip minėjo ministras, nuo balandžio 1 jau ES repatriaciniai skrydžiai, bandysime ir toliau bandome juos įsodinti mūsų piliečius ten, kur galima. Ir kitų sprendimų mieste, tiesą sakant, šiandien nelabai ir turime, nes išlikusių tie, kurie dar negrįžo, dažniausiai yra tokiuose, pavadinkime, geografiškai atokiuose kišenėse. Ir iš jų be abejo pargabenti žmonės yra sudėtinga. Taip ir Peru džiunglėse yra 5 Lietuvos Respublikos piliečiai įstrigę, jie tiesiog nesant vidinių skrydžių pačioje Peru negali nusigauti į Kilimos ir įsėsti į lėktuvą. Tai čia dirbame su mūsų partneriais, ES šalimis, bandydami rasti sprendimų. Dar mūsų duomenimis yra vienas pilietis Konge, vienas Kolumbijoje, 6 Jungtiniuose Arabų Emiratuose, vienas Senegale, net 8 Šventojo Bartolomėjaus salose. Tai be abejo, tai yra tokios tolimos vietovės, kur tikrai dar reikės įdėti pastangų, tačiau tikimės, jog kartu dabar jau ES bendromis pajėgomis rasime bendrus sprendimus. Tai tiek. Dėkoju, kviečiame užduoti klausimus, įvardinant, kam jūs skiriate klausimą. Tai pradėsime nuo BNS, Ramūnai, prašau. Sveiki ministrė, sveiki kancleri, galbūt klausimas kancleriui apie tas problemines vietas, keletą jų jau išvardinot, viena iš jų yra Peru, dar kelios valstybės, o kur daugiausia vaistų likusių dabar yra įstrigusių lietuvių, kokioje šalyje konkrečiai ir kiek? Na, skaičiais tai taip ir būtų, jeigu žiūrėtume Bartolomėjo salose, 8 Jungtiniuose Arabų Emiratuose, 6. Nemažai dar yra piliečių Europos šalyse, tačiau Europos šalyse kol kas mes turime veikiančius skrydžius. Amerikoje, Jungtinėse Amerikos valstijose irgi turime tokį, sakyčiau, gana jautrų atvejį. 22 jaunuoliai dar iki pilnametystės nesulaukė, pagal mainų programą tenai studijavo, dabar jau pareiškė pageidavimą grįžti namo. Kaip mums žinoma, balandžio 3 dieną 10 iš jų yra jau įsigiję bilietus, minėtų repatriacinių skrydžių iš Londono turėtų per Londoną sugrįžti į Lietuvą, dėl kitų 12 irgi šiuo metu kalbame su jų globėjais Jungtinėse Amerikos valstijose. Dabar klausia Elta, prašau, Paulina. Turiu klausimą ministrui. Ar yra svarstoma kažkokia valstybės pagalba keleivių vežėjams? Ir ar jūs apskritai esat susipažinę su situacija, kad beveik neliko tolimo reguliaraus susisiekimo keleivių pervežimo maršruto? Ir ponas Surply, gal jūs galite taip pat pasilikti ir jums taip pat klausimą turėsiu. Ačiū. Ačiū labai už klausimą. Taip, be abejo, mes tą situaciją ne tik tai stebime, bet ir analizuojame. Mes žinome, kad nuostolius turi ir jūsų minimas transportas. Apie tai mes jau dėliojame tų galimų nuostolių, bet kalbame irgi apie oro, konkrečiai oro uosto nuostolius. Turime rytoj sutikimą su valdyba, duomenys jau gauname, taigi per tą savaitę mes dėliosime būtent galimybę paramos tam verslui, susisiekimo sektoriaus verslui, kuris nukentėjo ir kenčia ir matomai dar tam tikrą laiką bus probleminis. Paulina, aš patikslinsiu, jūs man turėjot kitą klausimą ar tą patį? Taip, papas ir plikė tą klausimą, galiu jį dabar ir užduoti. Premjeras šiandien pranešė, kad sveikatos apsaugos ministrui Verygai pavesta griežtai kontroliuoti, kad nei vienoje gydymo įstaigoje vienkartinio naudojimo priemonės nebūtų naudojamas antrą kartą. Ar tai galioja nuo šiol ir akiniams bei respiratoriams, kuriais Verygos pavedimu medikai turėjo naudoti ne vieną kartą? Ačiū. Aš tikslaus atsakymo negaliu pateikti šitą klausimą, bet iš tikrųjų tai esminis momentas yra užrašas vienkartinis ant daikto etiketės. Jeigu tai yra vienkartinis daiktas, tai jis ir gali būti naudojamas tik tai vieną kartą. Kiek žinau, ant akinių ir ant respiratorių to užrašo nėra, bet vėlgi
Tai priklauso nuo daikto specifikacijos. Vienkartiniai daiktai ir turi būti naudojami tik vieną kartą. Ta turbūt premjeras ir turėjo omenyje. Dabar LRT noriu užduoti klausimą, tai įvardinkite kam ir prašau užduokite, Gabrielė. Aš sveiki dar kartą, aš kancleriu norėčiau užduoti klausimą, turbūt paprašysiu pasikartoti, bet dėl tikslių skaičių, kiek šiuo metu iš viso yra užsienyje lietuvių, kurie norėtų grįžti į Lietuvą dar? 122 yra pateikę deklaraciją, kad jie nori, prašo pagalbos sugrįžti ir sutinka sugrįžę savi izoliuotis. 122.